Sveiki. Vilniaus centro renovacija pakvipo didžiulė afera. Kažkas nemenkai praturtėjo, kažkam teks perkloti netikusias plyteles ne tik Gedimino prospekte, bet ir Rotušės aikštėje. Tik kas padengs 10 milijonų litų nuostolių. Ilgiems metams už grotų patupdyti 5 Vilniaus rajono gyventojai mirtinai nugirdė 13 metę. Dar negirdėta istorija, kaip moterį drausminę policininkai neteko tarnybinių dokumentų. LNK žinios be 15:07.